Tai laba diena, smagu matyti jūs virtualiai susirinkusius, aš virtualiai jūs matau, kad jūs tokią gražią saulėtą pavasario dieną, vietoj to, kad užsiimtumėt rimtais darbais, nusprendėte paklausyti, ką vis dėlto aš, mano kolega Mindaugas, norėsime papasakoti apie tai, kaip padidinti pardavimus. Iš tikrųjų, labai trumpai noriu pasakyti, kad jeigu norite turėti šitos prezentacijos arba šito webinaro skaidrės, galite prisijungti štai šito adreso www.versloakademija.lt/sales. Reiškia, ir užsiregistravę tie, kurie dar nėra Verslo akademijos registruoti nariai. Reiškia, o tie, kurie yra įvedę savo registracijos vardą, galėsite šitas skaidrės iš karto nusisiurbti ir turėti mūsų prezentavimo metu, rašyti komentarus ir taip toliau. Ką dar norėčiau, kad iškart sutartumėm, kad jeigu turėsite kažkokių klausimų, rašykite ten apačioje esančio, reiškia, langelyje, esančiame langelyje, tuos klausimus mums čia pateiks ir valandos pabaigoje mes į juos atsakysime. Kaip tikriausiai atsimenat iš programos, mūsų seminaras susideda iš dviejų dalių, reiškia, po kiekvienos iš jų bus klausimų atsakymų dalis, šiokia tokia pertraukėlė. Taigi, trumpai apie mus. Reiškia, esu Nerius Isinaičius, kompanijos TUC sprendimai vadovas. Turiu 7 metų vadovavimo patirtį įvairiose srityse, tai ir finansų, gamybos įmonėje, IT kompanijoje. Taip pat jau 8 metus turiu patirtį konsultuojant unikalius klientus. Todėl, kad kiekviena įmonė, su kuria mes pradedam dirbti, visada teigia, kad nepaisant to, kas yra nuveikta, mūsų nuveikta kitose įmonėse, pas juos yra specifika ir jie yra unikalūs. Taip, mūsų kompanija specializuojasi procesų valdyme, procesų tobulinime, susertifikuotas Lean, lieknos gamybos, bei apribojimų teorijos ekspertas. Taip pat turiu Certified Management Consultant sertifikaciją, bei esu tinklaraščio commonsense.lt autorius. Na, šalia manęs yra Mindaugas. Labai diena visiems, labai malonu visus matyti kabutėse, turbūt nematyti, jo. Tai porą žodžių apie save, irgi dirbu, pagrindinis mano darbas yra verslo konsultavimas, bet aš esu sufokusavęs į pardavimų didinimo sritį, jeigu Nerius dirba su gamintojais, moko kaip efektyviau gaminti, distributoriais, mažmenikais, tai aš pagrindę dirbu ir šitom kompanijom, bet daugiau tik tai toj srity, kuri yra susijusi su pardavimais, verslas verslo, dėl to šita tema, apie ką mes šiandien šnekam, man yra labai, labai, labai artima. Iš tokių daugiau, esu baigęs pats žurnalistiką, supragavęs ir tos lietuviškas, sakykim taip, žiniasklaidos verslo, žinau, kaip jisai veikia. Tokių didesnių klientų, su kuo teko dirbti, yra kompanijos Mažeikių nafta, kaip žinote, turbūt pati didžiausia, be abejo, pati didžiausia Baltijos šalyse įmonė. Dabar labai intensyviai dirbom su Tele2, skaidrumo srity ir panašiai. Tai pats irgi esu truputėlį sertifikuotas, ne tiek, reiškia, antpečių turiu kiek Nerius. Va, ir taip pat rašau į tinklaraštį commonsense.lt ir labai džiaugiuosi, jeigu jūs skaitote ir mes ten turim galimybę padiskutuoti. Tai. Gerai, kodėl mes nusprendėme pakalbėti apie pardavimus, kodėl versli Lietuva nusprendė mus pasikviest, nes iš tikrųjų pardavimai yra labai aktuali tema ir ypač šiuo metu, nes mes prisimenam, daugelis iš jūsų matyt prisimena tuos gerus 2006, 2007 ir 2008 metų pradžią, kai iš tikrųjų labai buvo lengva pardavinėti, nes klientai eiliai stovėjo, tu galėdavai su jais elgtis kaip nori, bet jie vis tiek labai pirkdavo, taip? Tai ta senovės patarlė, internetas priskiria kilmę įvairiom šalim, nuo Kinijos iki Indijos, ir indėnų,
Bet senovės patarlė teigia, kad net kalakutai skraido, kai pučia stiprus vėjas. Kai ekonomika auga, blizga ir taip toliau, labai lengva pardavinėti, kai visi nori pirkti. Tačiau kol kas tiek Europos Sąjungos, tiek Eurozonos, tiek Lietuvos ekonomika neblizga taip, kaip norėtųsi mum ir tuos klientus vis dėlto reikia ieškoti ir tie pardavimai patys neatsitinka savaime. Tai? Taigi, jeigu mes kalbame, kad verslo tikslas yra uždirbti pinigus, dabar ir ateityje, tai esminis dalykas, pinigai uždirbami, kai mes parduodam, tai yra atsivedam naują klientą ir patenkinam jo poreikius. Kaip ten bebūtų, bet pastaruosius 20-30 metų pasaulio ekonomikoje vyko esminis lūžis, kai bendras ekonomikos apribojimas persikėlė iš gamybos į pardavimus. Na, įvairūs analitikai turi skirtingus skaičius, bet manoma, kad šiuo metu pasaulyje yra 2 ar 3 kartus daugiau gamybinių pajėgumų, negu yra suvartojama. Taip kad esminis dalykas yra iš tikrųjų, kaip parduoti. Atsimenu, vienas pirmųjų mano darbdavių visada sakydavo versle, yra tik 2 klausimai. Kiek pardavėjai ir kur babkės? Tai vat mes šiandien ir pakalbėsime apie tai, kaip gerai atsakyti į klausimą, kiek pardavėjai. Na, pasitikrinkim prieš pradėdami kalbėti apie pardavimus, pasitikrinkim realybę. Pirmas klausimas, kurį labai svarbu, kad jūs atsakytumėt, tai yra, ar turite nepanaudotų gamybos pajėgumų. Vėlgi, kalbėdami apie tai gamybos pajėgumų, reiškia, tai nežiūrėkit, kad tai yra tik tai gamybinė įmonė. Taip, tai gali būti ir paslaugų įmonė. Ar šiuo metu jūs sugebėtumėt aptarnauti 10, 15, 20 procentų daugiau klientų? Reiškia, turit nepanaudotų gamybos pajėgumų. Šitoje vietoje, kaip patikrinti, galima tiesiog užduoti klausimą, kas nutiktų, jeigu ateitų pas mane dabar, na, 10 klientų, taip? Arba, na, tarkime, jeigu turim 100 klientų, ateitų dabar staiga 20. Ar tai sukeltų didelių problemų? Ar mes galvojam, kad, na, oi, nedaug dieve dar vienas klientas, taip? Tai jeigu taip yra, tai iš tikrųjų problemas yra tokiu atveju, na, kaip gamyboje ar viduje kompanijos, bet jeigu jums naujų klientų ateimas nesukelia didelių problemų, jiems įvykdyti duotus pažadus, vadinasi, apribojimas yra pardavimas, apie ką nėra. Taigi, jeigu jūs turit laisvų pajėgumų, kitas dalykas, kurį labai svarbu pasitikrinti, ar jūsų užimama rinkos dalis yra mažesnė negu 30 procentų. Šitoje vietoje labai svarbu apsibrėžti, ką jūs vadinat savo rinką. Daugelis Lietuvos verslininkų verkia, kad Lietuvos rinka yra labai maža. Bet apskritai egzistuoja toks dalykas, kaip Lietuvos rinka. Mes jau seniai esame Europos Sąjungos dalis. Vadinasi, mes esam, jau veikiame bent jau Europos Sąjungos rinkoje. Jau nekalbant apie pasaulio rinką. Pasižiūrėkite, visi netgi sėkmingi lietuviški verslai, kurie atrodytų, reiškia, užaugę ir peraugę Lietuvos rinką, jie niekada savo nesakė, kad Lietuvos rinka yra tai, kas, kur mes norime veikti. Taigi, jeigu jūs tikrai užimate daugiau negu 30 procentų pasaulio rinkos, galbūt šitas seminaras, webinaras jums ir nėra labai aktualus. Bet jeigu jūs turite nepanaudotų gamybos pajėgumų ir jūsų užimama rinkos dalis yra mažiau negu 30 procentų, tai neišvengiamai mes galime padaryti 2 išvadas. Pirma, jūs turite galimybę aukti, nes turit pajėgumus ir turit rinką. Antra, jūsų organizacijos apribojimas yra pardavimai. Jūs turite nuspręsti ir susifokusavę maksimaliai išnaudoti ir praplėsti šitą apribojimą. Apribojimą kaip pardavimai. Dar ką reikėtų apsibrėžti prieš pradedant dalinimąsi patirtim, tai vis tik tai kad šiandien daugiau kalbėsime apie verslas verslui pardavimą. Nes vėlgi, kaip išgirsta žmonės pardavimai, tai kartais sako, jo, tai vat prieki parduotuvėje irgi yra pardavimai. Tai iš tikrųjų ne,
šiuo atveju mes kalbėsim apie verslas verslui pardavimų. Tai yra tuos atvejus, kai viena įmonė kažką parduoda ir perka kitą įmonę. Bet tai nėra pardavimai iš lentynos. Taip. Būtent šiandien orientacija yra, kaip verslo įmonė gali parduoti kitai verslo įmonė.